Rusijos energetikos bendrovė Gazprom šiandien pranešė sustabdžiusi gamtinių dujų tiekimą Latvijai. Bendrovės pranešime teigiama, neva sprendimas priimtas dėl pirkimo sąlygų pažeidimo. Tačiau Maskvos grasinimai dėl gamtinio dujų tiekimo stabdymo Europai skamba nuo šios pradėto karo Ukrainoje, išaugus didelį įtampai dėl Jungtinių valstijų ir Europos Rusijai paskelbtų sankcijų. Šią savaitę Gazprom beveik per pusę sumažino dujų tiekimą Europai. Rusija ir Vokietija jungiančių dujotiekių Nord Stream. Dar anksčiau dujų tiekimas buvo ribojamas esą dėl techninės apžiūros. ES šalys kaltina Rusiją tyčia mažinant tiekimą dėl vakarų sankcijų už karinę intervenciją į Ukrainą. Demonstruodamos solidarumą su Vokietija, šią savaitę bendrijos narės sutarė dėl plano mažinti dujų vartojimą.